Labas vakaras. Marijampolės televizijos eteryje metas žinioms. Kviečiu žiūrėti. Kaip gimsta bokso čempionai? Anot jaunųjų sporto talentų ir jų trenerio, sėkmę lemia juodas darbas. Mažasis šokio teatras Vilga minėjo veiklos 25-metį. Penktąjį Marijampolės krepšinio mėgėjų lygos Mantinga čempionatą vainikavo krepšinio fiesta. Finišavo jau penktasis Marijampolės krepšinio mėgėjų lygos Mantinga čempionatas. Jį vainikavo visą praėjusį savaitgalį trukusi krepšinio šventė su ryškiausiomis Marijampolės krepšinio žvaigždėmis. Savaitgalį krepšinio fiesta baigėsi jau penktasis Marijampolės krepšinio mėgėjų lygos Mantinga čempionatas. Penktadienį buvo žaidžiami pusfinaliai, sekmadienį finale paaiškėjo, kad pirmą kartą lygos čempionais tapo Ledevilos krepšininkai. O šeštadienį žaidimų sporto mokyklą sudrebino įspūdinga krepšinio šventė. Šį sezoną Marijampolės krepšinio mėgėjų lygos Mantinga čempionate varžėsi 10 vyrų komandų. Šįmet buvo pasiektas rekordas rungtynių skaičiumi. Buvo sužaista 66 rungtynės reguliaraus sezono, 14 atkrintamųjų ir kaip šiandien matote, pas mus vyksta krepšinio savaitgalis, krepšinio šventė. Tie 5 metai tikrai daug greitai prabėgo, bet rūpesčių, malonių rūpesčių yra begalė, kaip sakėt. Bet labai noriu padėkoti visiems žmonėms, kurie prisidėjo, mūsų rėmėjams, Marijampolės savivaldybei, generalinių rėmėjų Mantingai ir be abejo savo komandai, tai jauniems žmogeliukams. Galiu pasakyti moksleiviai, dešimtokai, dvyliktokai, be kurių tikrai nebūtų šitos lygos ir nebūtų tokios šventės. Tikrai krepšinis antra religija, be abejo, po Lietuvoje ir, sakykime, atėjus rudeniui, kuria komplektuoja komandas ir tikrai noras yra dalyvauti mūsų mieste, mūsų lygoje. Apskritai pats lygis komandų ar kyla? Iš tikrųjų kyla, kadangi mes įvedė tokią taisyklę, kad gali žaisti ir kitų lygų žaidėjai, tai pasipildo kitos, sakykime, komandos iš kitų miestų ir aš galvoju, ne vien tik tai pas mus krepšinės, bet ir šiek tiek galbūt kai kuriuose komandose ir vadyba, nes pasikviesti kitą žaidėją iš kito miesto, priimti, pasiūti aprangas, tai yra šiokia tokia vadyba, tai ne vien tik tai žaidžia, bet ir mokosi vadybo. Lygos vadovas tikisi, kad ateityje atsiras ir moterų lyga, juolab, kad Marijampolėje netrūksta gerų krepšininkių. Krepšinio fiestoje varžėsi geriausi lygos metikai, šokliausi atletai ir be abejo ryškiausios Marijampolės krepšinio žvaigždės dovanojusios nuotaikingą reginį susirinkusiems. Tradicinėme Marijampolės krepšinio mėgėjų lygos Mantinga snaiperio konkurse į finalą pateko Liudvinavo ekipos aukštaūgis Kęstutis Rimas. Tačiau geriausios snaiperės vardą pelnė šių metų Lietuvos krepšinio lygos bei Lietuvos moterų krepšinio lygos tritaškių konkurso nugalėtoja Sūduvos krepšininkė Ela Briedytė. Šventėje dalyvavo ne tik krepšininkai, bet ir žiūrovai, kuriems buvo pasiūlyta pasivaržyti tarpusavyje ir laimėti rėmėjų steigtų prizų. Didelio žiūrovų susidomėjimo sulaukė krepšinio dvikova tarp Marijampolės krepšinio mėgėjų lygos rinktinės ir Marijampolės kažkur matytų. Pergalę iškovojo miesto įžymybių komanda. Renginį vainikavo abejingų nepalikęs oro karaliaus konkursas. Nors visi dalyviai pademonstravo įspūdingus dėjimus, komisijos sprendimų nugalėtojų tapo Evaldas Lukšys iš Ledevilos komandos. Šventės atmosferą kaitino broliai akrobatai, Jonavos pavasario choras ir arabesko šokėjus. Visus įmanomus titulus Lietuvoje laimėjęs boksininkas Mantas Morkūnas ruošiasi užkariauti Europą. Anot jaunojo sportininko ir jo trenerio čempionais negimstama. Kad užsikabintum aukso medalį, reikia daug juodo darbo, talento ir sėkmės. Sporto centro Sūduva trenerio Kazimiero Daknio auklėtinis Mantas Morkūnas, anot paties trenerio, laimėjęs visus įmanomus titulus Lietuvoje. 17-metis boksininkas yra tapęs Lietuvos jaunučių, vėliau jaunių, dar vėliau jaunimo čempionatų ir žaidynių čempionu, taip pat tarptautinio Dano Pozniako turnyro nugalėtojų.
Šiame turnyre Mantas Morkūnas dalyvavo kaip Lietuvos rinktinės narys ir vienintelis iš lietuvaičių užsikabino aukso medalį. Sportas prasidėjo per draugus. Draugai pasikvietė lankyti šią sporto šaką. Iš pradžių patiko normaliai, įsivažiavau, pradėjau siekti visokius Lietuvos jaunučių čempionatai ir laimėjau jaunimo, va dabartys. Irgi taip pat laimėjau jaunimo čempionatą, boksavausi su Europos trečios vietos prizininku finale. Dalyvavau Tomulio turnyre, po Danų Pozneko turnyre. Pasisekė gerai, laimėjo. Mantukas susispyręs ir boksui sutvertas, matomai. Klauso viską, vat kas gerai, dirbt labai. Nu, daug darbų, daug juodų darbų. Nu, laimėjus viską, ką įmanoma Lietuvoje. Ir Dano Pozneko, kaip vienas išlošė iš 20 rinktinės narių, tai jau čia tikrai buvo labai šaunu, labai visi patenkinti. Manto Morkūno pėdomis seka ir kitas šio trenerio auklėtinis 14-metis Matas Paškauskas, jau užsikabinęs savo pirmąjį aukso medalį, tapęs Lietuvos jaunučių pirmenybių čempionu. Labai laimingas buvau, net netikėjau iš tikrųjų, kad laimėsiu, galvojau, kad antras liksiu, bet jau kai paskelbė, kad laimėjau, tai nežinau, labai apsidžiaugiu. Matas Paškauskas ir perspektyvus, luot čia ir perspektyvus, jis toliai treniruosis. Šaunuolis ir mokykla gerai, kad palaiko. Ir ta Verbickas direktorius, mūsų Janušauskas Gintas dabar. Ir pirštinėm parūpinu, jau turim visko. Tik reik dirbti. Ir visgi kaip gimsta bokso čempionai. Anot sportininkų, čempionais negimstama. Jais tampama sunkaus ir alinančio darbo dėka. Jeigu tu pasiruošėsi, tai tu laimėsi, aišku, bet jeigu ten nesiruoši ir galvosi, kad tenais tik tai, ta ruošia kiti, tai tu tikrai nelaimėsi. Ir trenerių įdėtas darbas ir talentas, noras svarbiausia sportuoti, laimėjimai tie visi ir siekti aukštumų. Viskas kartu, čia viskai krūvas sudėjus, bet reikia juodo darbo ir sėkmės truputį, būtinai. Mantas Morkūnas dabar intensyviai ruošiasi Europos jaunimo čempionatui, o treneris įsitikinęs, kad šis sportininkas Marijampolei ir Lietuvai padovanos dar ne vieną pergalę. Marijampolės apskrities Lions klubas padovanojo du planšetinius kompiuterius mokyklai daugiafunkcijų centrui Žiburėlis. Įrenginiai nupirkti iš labdaros lėšų surinktų renginio Aš noriu matyti pavasarį metu. Šie kompiuteriai su specialia programėle padės vaikų turinčių autizmo sutrikimų ugdymui. Lions klubas šią įstaigą remia jau daug metų ir nuolat prisideda įsigyjant specialią įrangą. Šį sekmadienį gyventojai kviečiami į kariuomenės ir visuomenės vienybės dieną. Jono Basanavičiaus aikštėje nuo 12 valandos veiks karinis miestelis, bus galima apžiūrėti visas Lietuvos kariuomenės pajėgas. Norintieji galės išmėginti jėgas stovykloje tap kariu dienai. Renginyje prisistatys ir visi Lietuvoje dislokuoti NATO sąjungininkų kariai bei karinės oro pajėgos. Bus galima išvysti ir karinę operaciją bei partizanų mūšį. Nepraleiskite šios neįlinės progos ir sekmadienį būkite miesto aikštėje. Gyventojai informuojami, kad nuo ateinančio pirmadienio dvi savaitės Marijampolės mieste ir jo apylinkėse treniruosis Lietuvos kariai. Pratybų metu minimaliai gali būti panaudota aviacija ar mokomosios karinės imitacijos priemonės. Lietuvos kariai tikisi gyventojų supratimo ir dėkoja už bendradarbiavimą. Kybartų kelio poste muitininkai sulaikė du Rusijos piliečių vairuojamus automobilius, kuriuose buvo įrengtos slėptuvės su kontrabandiniais rūkalais. Kuro bakuose dujų balionuose po sėdynėmis rasta apie 4000 pakelių cigarečių. Už kontrabandą vairuotojams gresia piniginės baudos, taip pat neteisėtų prekių bei transporto priemonių konfiskavimas. Praeitą savaitę Marijampolės kelių policijos skyriaus pareigūnai prisijungė prie Jungtinių tautų saugaus eismų savaitės. Pareigūnai vykdė griežtą eismo dalyvių kontrolę. Nustatyti dažniausi pažeidimai – vairuotojai ir keleiviai nesegi saugos diržų, dviratininkai nedėvi ryškias spalvių liemenių, nepilnamečiai dviračiais važinėja be šalmų. Dažniausias pažeidimas – leistino važiavimo greičio viršijimas. Marijampolę ir Lietuvą garsinantis mažasis šokio teatras Vilga surengė tradicinį koncertą Pavasario ritmai. Jame buvo paminėtos net kelios sukaktys.
Šie mečiai pavasario ritmai buvo ypatingi. Marijampolės kultūros centro mažajam šokio teatrui Vilga suėjo 25. Jos vadovė Virginija Sagulina mini kūrybinės veiklos 40-metį ir darbo Marijampolėje 35-metį, bet to tai jau 500-asis šokių kolektyvo koncertas. Tai yra mano gyvenimas, tai yra mano darbas, kurį aš labai mėgstu ir kuris mane daro laimingą. Kažkaip sekasi, mes žingsnelis po žingsnelio ėjome prie 500-ojo koncerto. Ir mes 20-metį prieš 5 metus šventime ir aš net nežinau, kaip greit prabėgo tas 5-metis ir štai jau 25. Labai džiaugiuosi, kad yra norinčių. Vis tiek gamta pagimdo žmonės tokius, kuriems svarbu šokis, kuriems yra gyvenimo dalis. Šokis yra džiaugsmas, šokis yra jausmas, šokis yra sielos atgaiva, šokis yra virpesys, šokis yra kalba, bet nereikia niekam tos kalbos mokėti. Užtenka tik pažiūrėti ir visi viską supranta. Fiestoje Vilgo šokėjos pademonstravo įvairių stilių šokius ir šou, ir modernius, ir folkloro, ir klasikinius. Gražių sakakčių proga Vilga ir jos vadovę šokių pasveikino kiti Marijampolės šokių kolektyvai. Prieš ketvirtį amžiaus susikūrusį kolektyvą lanko moksleivės nuo 10 iki 18 metų. Vilgos repertuare įvairių stilių šokiai – klasikiniai, lietuvių liaudys, šiuolaikiniai ir modernus. Vilga – nuolatiniai dainų švenčių dalyvė, Lietuvos respublikinių šokių konkursų Aguonėlė ir Pora už poros diplomantė. Tarptautinėme festivalyje Norim kilt – laimėtos prizinės vietos. Vilga daug koncertuoja ne tik Marijampolėje ir regione, bet ir užsienyje. Daugiau kaip 20 kartų pasirodyta Prancūzijoje, po keletą kartų Graikijoje, Vokietijoje, Ispanijoje, Danijoje, Čekijoje ir kitose šalyse. Kolektyvas be atskirų choreografinių kompozicijų yra pastatęs šokios spektaklius Tebūnie šviesa, Kalbėk tyla, Tūkstantmečio gyvybės ratas ir kiti. Štai tiek informacijos šį vakar. Dėkoju už dėmesį. Iki malonaus. Amazon Easy – vienas mobilusis 4G internetas ir kompiuteriui, ir išmaniajam telefonui. Įsigyk ir tu. Amazon – neribok savęs. Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, nedideli krituliai. Vėjas pietų krypties, jo greitis 5 metrai per sekundę. Naktį termometras rodys apie 14 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus debesuota, numatomas nedidelis lietus. Pūs vakarų vėjas 6 metrų per sekundę greičiu. Dieną oras sušils iki 14 laipsnių.